Taigi išmokome, kaip Qt dirbti su kodu, dabar dirbsim su dizainu. Na, su kodu dirbsim ne ką mažiau, bet biškį įterpsim ir dizainą, nes sakiau, kad dirbsim su trim dalykais, iki šiol dizaino kaip ir nelietėm. Tai šiandien biškį paliesim ir kursim paieškos programą. Gerai, pirmiausia, tai reikia mums kurti naują projektą, nes visgi tai bus naujas dalykas. Vėlgi mums reikia pasirinkti Application, Qt Widget Application, spausti Choose, pasirinkti kažkį pavadinimą, tai paieškos programa. Pavadinkime taip, sukursime aišku Index Topo, lengviausias pasiekimas bus, ar ne. Spaudžiam Next. Vėlgi viską paliekam kaip yra, next. Ir čia, kur yra Qmain window, mes turim pasirinkti Qwidget, ar ne? Na ir pavadinti vėlgi taip pat paieškos programa. Ir mums viskas bus iš karto sukurtas, ir headeris, ir paieškos programa.cpp. Na ir mūsų grafinė sąsaja arba user interfaces. Spaudžiame next ir finish. Štai, mes turim susikūrę viską, galim atsidaryti iš karto visos folderius, kad būtų pasiekimi visi mūsų failiukai. Ir šiandien pačioj pirmoje pamokoje, ji bus labai truputė, galbūt iš karto pasidarykime tai, ką mums reikia, kad matytų mūsų kažkoks tai vartotojas. Na ir esmė programos bus ta, kad bus daugybė teksto ir mes padarysim taip, kad įvedus kažkokį žodį ar žodžių junginį, paspaudus find arba ieškoti, kad surastų mums būtent tą tekstą, viso teksto visumoje. Gerai, tai mums reikės dabar pirmiausia trijų dalykų. Pirmas dalykas tai bus labelas, aišku, na, kuris mums nurodys, kad būtent čia mes ieškosime. Jeigu mes du kartą jo paspausim, galim kažką rašyti, tai sakykim, ieškoti kažko tai, ne? Tai ieškoti kažkur čia galim išsidėti. Toliau, mums dar vienas dalykas, ko mums reikia, tai leiskit surast, line edit, štai šitas dalykas. Ir būtent čia bus ta vieta, kur mes įvedinėsim kažkokį tai tekstą, kurio mes ieškosim, ar ne? Galėtų, aišku, automatiškai ir lygiuoti. Būtų daug paprasčiau. Ir žinoma, kad na, čia mums rašys ieškoti, mes rašysim kažką, reikia ir mygtuko, kurį paspaudus būtų surastas tekstas. Tai yra push buttonas, push button. Gerai, galim iškiai pasigražinti čia kažką, tai čia tas push buttonas tai būna, aišku, čia su lygiavimu ne kažką. Tai ieškoti galim biškį taip gal padaryti. Na, nesvarbu. Čia labai nežaisiu būtent su to išdėstymu. Tai vat, esmė, kad mes dabar susikūrime pagrindinius tris dalykus. Tai yra labelą, tai yra line editas ir tai yra push button. Nes, aišku, push button pavadinimą irgi galim pakeisti, sakykim, pirmyn, ar ne? Ir mums, aišku, prašys čia kažko ieškoti, rašysim, paspausim push button, mygtuką pirmin ir mums surasti kažkokį tai tekstą. Na gerai, pirmai daliai visos šitos programos užtenka ir susitiksim kitą dieną ir pratesime kažką daryti toliau.